Dabar tiesiog gali užsimerkti, giliai įkvėpti, iškvėpti. Vėlgi viską paleisti, nieko nesilaikyti, leisti visai informacijai nusėsti į tavo širdį, kuri viską apdoroja, viską integruoja natūraliai. Nieko nesistengiant. Tiesiog pajausk iš tikrųjų, vat irgi tą momentą, lyg tu sužinai, jog neužilgo mirsi. Įsivaizduok, jog tu esi įsitikinusi, kad dabar bėga paskutinės akimirkos ir tu turėsi palikti šitą fizinį gyvenimą, šitą fizinį fokusą. Tai nebėra pasirinkimas. Yra tik vienas kelias. Pilnai pasiduoti. Pilnai, besąlygiškai pasitikėti. Pilnas nuolankumas. Ir pajausk. Duok savo erdvės pajausti, kas natūraliai ateina. Kada tu esi ant šios slenksčio. Galbūt taip, iškyla kažkokie neužbaigti darbai, kažkokios emocijos, gailestis dėl kažko, ką padarėjai, ko nepadarėjai, ko neleidai savo. Įvairūs ryšiai. Praleisk visus šituos dalykus taip pat. Kuo neutraliau, su besąlygine meile, pasitikėjimu, jog viskas vyksta tobulu laiku. Ir pajausk už to ateinantį palengvėjimą, jog tau nieko nebereikia daryti. Gali pamiršti visus padaryti sąrašus, visus rūpešius. Visas pastangas. Visą sunkumą būti žmogum. Gyventi sistemai, mokėti mokesčius ir taip toliau. Visa tai dabar tarytum sapnas, iš kurio pabundi. Ir tavo vidinis matymas išsigrynina. Ir tu pradedi matyti savo gyvenimo tobulumą. Visose anksčiau suvoktose netobulumuose. Platesnėme paveikslėlyje, platesnėje perspektyvoje tu matai, jog tai buvo tobula. Jog tai buvo tobula vieno beribio kūrėjo išraiška, kuri prisideda prie daug didesnio paveikslėlio, prie visos visatos sąmonės, plėtimosi, evoliucijos. Kiekvienas anksčiau suvoktas netobulas momentas tampa nepaprastai ryškia dovana tai
visuotiniai sąmoniai, kuri išsišakoja per visą begalybę. Jokio teisimo. Kuo aukščiau kylame, tuo viskas geriau jaučiasi taip, kaip yra. Jokių klaidų net nėra, kam ir už ką atleisti, nes viskas yra tobula, taip kaip yra. Ir tu vis tiek randiesi amžinybėje. Gyvenimas tai tik trumpas sapnas. Tačiau taip. Tu esi beribė esybė. Savyje vienu metu talpinanti viską. Niekas nėra prarandama. Viskas yra iš naujo atrandama. Viskas ilsisi tavo širdyje. Net ir tada, kai atrodančiai miršta kažkiek artimi žmonės, tu gali matyti, jog jie iš tikrųjų grįžta į savo esenciją, grįžta į tavo širdį ir gyvena tavo širdyje. Jau dabar matyk, jog tai yra daug labiau tiesioginė tikrovė, jog visi tavo artimieji gyvena tavo širdyje, o ne kažkokiose kūnuose. Atskirumas, distancija yra tik tais iliuzija. Nėra jokių tarpų. Meilė yra betarpiška, vientisa. Jausk, jog tai yra daug labiau tikra ši būsena, kurią dabar patiri. Tai yra daug labiau tiesioginė tikrovė, negu visa tai, ką patiri savo penkiais pojūčiais ir fiziniu protu. Įsitvirtink, įsišaknyk tame, kas nesikeičia ir yra tikra. Paleisk viską, kas pasileidžia. Pastebėk viską, kas yra laikina, kas keičiasi. Ir tada atrask tai, kas lieka, kas natūraliai lieka, kas negali būti atmesta, kas negali būti sutalpinama į kažkokią formą, kuri galėtų pasikeisti. Tai yra visų reiškinių tikrovė. Tai esi tu. Tai yra esatis. Nuovoka. Meilė. Pati iš savęs, savo būvę, tarytum ugnis, kuri dega tik tais pati iš savęs, kuriai nereikia jokios materijos, kad ji degtų. Tai yra tikra meilė, tai yra tikra meilė, kuri gyvena per viską, kaip viskas.
tačiau ilsėkis tame meilės tyrume. Jausk, jog tai iš tikrųjų esi tu, labiau negu šitas fizinis kūnas. Šita ugnis sukelia visus procesus, kurie vyksta kūne ir galiausiai taip atveda jį iki jo galiojimo pabaigos. Tačiau ta ugnis nei kiek nepakinta per visą kūno gyvenimą. Ir tai yra tiesa visiems, visoms gyvybės formoms. Jų tikra gyvybės vieta yra čia. Šioje tyroje esatyje, nuovokoje, meilėje, palaimoje, ramybėje, amžinoj ramybėj, amžinam atilsi. Tu jau esi dabar. Tau nereikia laukti kažkokių ypatingų pokyčių, kad ilsėtis amžinybėje, nes tu jau ilsiesi amžinybėje. Tiesiog, tu dabar tampi labiau sąmoninga. Ties šiuo faktu ir tai keičia tavo gyvenimo kokybę. Pajaus dabar, kaip šita dvasia, šita gyva, originali, tai yra mylinti dvasia, užpildo visą tavo kūną, visus tavo jausmus, visą tavo protą, visą tavo sielą. Vientisas meilės ir žinojimo pojūtis dabar perima viską. Tame tu gali paleisti visus savo troškimus, visas savo baimės. Visus savo planus, visas savo iliuzijas. Aukščiausias laisvos valios aktas tai yra pasidavimas dieviškai valiai, kuri iš tikrųjų yra tavo tikroji laisva valia. Tai yra laisvos valios paleidimas. Tai yra tavo laisvos valios būti tuo, kas iš tikrųjų esi, kaip ši meilė. Išlaisvinimas. Per šią meilę taip tu gali jausti harmoningą ryšį su viskuo, nes ši meilė gyvena per viską. Tarnauja tam pačiam vienam beribiui kūrėjui. Viskas tarnauja vienam, todėl nesirūpink dėl laikinų praeinančių formų. Ir labiau jaus tą vieną, kuris iš tikrųjų yra. Ir kuris pasirūpina viskuo, taip kaip reikia, taip kaip yra geriausia viskam.
visoje įvairovėje, visame chaose, tik tais meilė. Ir vienio atpažinimas suteikia tobulą tvarką. Ir pati meilė, pats vienis yra už suvokimą. Todėl nesisteng to įsprausti į kažkokius rėmus. Tiesiog pasiduok. Ir stebėk, kaip gražiai ir genialiai tai skleidžiasi. Reiškia, gyvena iš formos į formą, iš dienos į dieną, iš gyvenimo į gyvenimą, iš visatos į visatą. Nesibaigianti meilės istorija. Pati iš savęs, be pradžios ir pabaigos. Amen. Aleliuja. Om. Tebūnie. Teesie. Ir gali giliai įkvėpti šios meilės ir iškvėpti ir pasidalinti su visu tuo, kas yra, visu tuo, kas esi, gali pasirąžyti, jeigu nori leisti tai dvasiai judėti per tavo kūną, aktyvuoti tavo kūną. Viską gražinti natūralią būseną, natūralų balansą. Tai taip ir, kaip namų darbas galbūt ir būtų toks, tiesiog suteikti sau daugiau erdvės, suteikti sau laiko. Laiko iliuzijos tam belaikiškumui, kuris esi. Atpažinti tą belaikiškumą, tą amžinybę, išjausti tą amžinybės momentą, kuriame iš tikrųjų randiesi. Atrasti tai, kas nėra laiko ir erdvės radare, tai, kas iš tikrųjų yra tyra ir nepaveikiama. Ir taip, ir tuo pačiu leisti susiharmonizuoti savo kūnui, protui, dvasiai, pajausti, kas iš tikrųjų yra svarbiausia tavo gyvenime šiame laikotarpyje. Ir tuomet leisti savo veikti ties tuo. Leisti meiliai veikti per tave. Ir mėgautis šio ypatingu ir pačiu geriausiu gyvenimu, kuris yra dabar. Laimingai.